Panevėžio City alumni tai besikuriantis aktyvių panevėžiečių ir miestui nebejingų profesionalų tinklas, vienijantis iš Panevėžio miesto ar regiono kilusius asmenis bendrai veiklai gimtojo miesto labui. Naujasis projektas Panevėžio ekonomikos forumas apjungs jį organizuojančius panevėžiečius ir pranešėjus iš visos Lietuvos, generuojant idėjas skirtas miestui. Liečiam keturias pagrindinės temas, tai yra verslo konkurencingumas, investicijų pritraukimas, švietimas bei talentų pritraukimas ir kultūros tema. Tai yra visos tos temos yra apie kertinį dalyką, tai yra kaip padaryti Panevėžį patrauklų gyventi, patrauklų miestą verslui ir kaip užauginti miestui tą ambiciją, kad mes baigtume pagaliau skūstis, kad čia blogas miestas, kad mes iš tikrųjų esam turbūt, o stipriausias pramonės miestas Lietuvoje pagal vienam gyventojui žiūrint pramonės koncentraciją. Mes esam stipriausias miestas šitoje srityje ir tai labai džiugina. Kaip mes galim tą išnešti į miesto bendruomenę, tai yra kitas klausimas. Pasirinkom su miesto alumnais, tai yra panevėžiečiais išvažiavusiais iš Panevėžio ir norinčiais prisidėti prie miesto. Ta idėja, būtent forumo idėja, tai yra vieša atvira diskusija su miesto bendruomenė, į kurią kviečiame jaunimą, švietimo bendruomenę, tai tiek mokytojus, tiek moksleivius, tiek jaunimo organizacijų atstovus, bendruomenio atstovus, verslo atstovus būtiniausiai, kad mes visi apie tai atvirai visiškai be užuolankų ir kalbėtume. Pasak organizatorių, forumo tikslas sukurti erdvę kokybiškai diskusijai apie miesto dabartį, ateitį ir ambicingą viziją, paskatinti teigiamus pokyčius, nubrėžiant miesto vystymosi gairės. Panevėžio ekonomikos forumas tai diena diskusijoms, idėjoms bei pranešimams apie verslą, pramonę, kultūrą bei švietimą, kertinės kryptis, kuriant Panevėžio ateitį. Jeigu žiūrėti per tą tokį didįjį tikslą, tai mūsų tikslas auganti Panevėžio miesto ekonomiką ir gerovę. Bet tam tikslui pasiekti turbūt neužtenka kalbėtis vien tik apie ekonomiką arba tik apie verslą, nors mes šitas dalis tikrai irgi aptarinėsim. Bet šalia tų sričių mes taip pat turėsim temas ir apie kultūrą ir apie žmonių pritraukimą į miestą. Tai mūsų diskusijos ir bus paskirstytas į tokias metinės temas, tai yra investicinė aplinka, arba kaip pritraukti miesto investicijas, talentų pritraukimas, arba kaip padaryti miestą gerą gyventi, kad žmonės ir neišvažiuotų, ir galų gale atvažiuotų čia gyventi ir kurti verslą. Tada apie verslo konkurencingumą, tai yra kaip mūsų įmonės galėtų kelti savo konkurencingumą, kad galėtų savo paslaugom produktais konkuruoti ne tik Lietuvos rinkoje, bet ir užsienyje. Ir apie kultūrą, tai yra na, kaip ta kultūra prisideda prie miesto identiteto ir prie to, kad čia būtų gerai gyventi. Forumo organizatoriai tikisi, kad iš kiekvienos diskusijos gims pasiūlymai, kurie kartu su miesto bendruomenė bus generuojami ateityje. Mintis yra tokia, kad iš kiekvienos diskusijos gims konkretus pasiūlymai miestui, ką mes galime padaryti. Tie pasiūlymai bus įteikti miesto merui tikriausiai, kuriam mes kaip alumnų klubas, mes kadangi turime vienijame nemažai miesto panevėžiečių išvažiavusių iš miesto, padėsime miestui gyvendinti tuos darbus. Forume svarbiausia bus žmonių nuomonė, jų idėjos, o jas sukoncentruoti ir pateikti įgyvendinimui padės forumo ekspertai.